Nu, sveiki vyrai, atvykę į mano naują knygą Šaukėjų moterų viliojimo istorijos. Ir šią knygą aš būtent visų pirma skiriu tai savo buvusiem klientam, kurie pirko kažką iš manęs anksčiau, kažkokias knygas, DVD. Ir jie žino mane, jie supranta mano viliojimo stilių, taip kaip aš viliojau moteris. Tai ši knyga vyrai bus jom dar tokia įpūs geros motivacijos. Jūs ten perskaitysit tas istorijas apie mano viliojimą. Aš įdėjau pačias šūstriausias ir įsimintiniausias tokias istorijas, iš kurių jūs galėsite daugiausia pasimokinti. Knygą parašiau istoriją ir po tos istorijos parašiau išvadas. Grynai dėl ko taip anaip dariau, dėl ko tą po to aną ir taip dariau, kad būtent jūs geriausiai įsisavintumėt tą informaciją. Dabar kitiem vyram, kurie visiškai manęs nepažįsta, tai aš esu Airinas Artunen, paskutinius 3 metus užsiimu alfa vyrais mokymais Vilniuje ir visoje Lietuvoje. Ir man iš tikrųjų nėra svarbu, koks yra tavo kabinimų lygis klube, bet jeigu tu negauni tokių rezultatų, kokių tu nori gaut klube, tai ši knyga tau gali duoti pavyzdžius, gali duoti geriausias technikas, būdus, kaip reikia suviliauti moteris klubuose. Kurva, aktona. Kurva, taip, kebra, nukritų kamerą, nieko tokio, tęsiam toliau. Tai žodžiu, ši knyga yra skirta vyram, kurie nori iškelti savo kabinimų lygį į kitus debesis, į kitą visai lygį. Ir paklaustų savęs, jeigu tu naini į klubą ir tu neišpisi tos moters, kokios tu nori, tai tu gali neinvestuotų 49 litų gyventi. Kokį gyveni toliau savo gyvenimą, gaut tokius rezultatus, kokius tu seniau gaudavai ir lik toks pat visą savo gyvenimą. Arba tu gali investuoti tuos 49 litus ir pasikeisti, gauti žinias, gauti tą kelią, nes aš praktiškai bandžiausi su 12, 13, 14, 15 moterų, kol galų gale atradau tą kelią, kur veikia jom, kur būtent tu gali ją suvilioti. Nesvarbu, tai gali būti klubas, tai gali būti pasimatymas, tai gali būti, kad tu išvarai priekybų centrą, o matai patinka čia merginą ir jie energiją gali nusivesti į tualetą arba į persirengimų kabiną. Ir apie vieną istoriją parašiau, kaip nusėdžiau į persirengimų kabiną moterį. Tai va. Kodėl žmonės turi pirkti tavo knygą? Paprastas dalykas, aš matau N vyrų klubuose. Jie ateina, jie pasiima tą savo bokalą, vaikštų, jie tiesiog bijo prieit prie moterų. Tie, kurie prieina, moters susidomėjimą išlaiko 10-20 minučių, viskas baigėsi tuo. Juos atfutbolina, tiesiog paprasčiausiai taip tariant. Tai toje knygoje aš aprašiau savo istoriją, savo mokinių, kaip jie sugebėdavo ilgai išlaikyti moters susidomėjimą. Kaip jie sugebėdavo ją izoliuoti iš vienos vietos į kitą, nusivesti prie baro, nuo baro vesti iš klubų lauk, tada į mašiną, ten atlikti reikalus. Svarbiausia, įduot tūkį į seksą, kai jinai norėtų pasigrįžti atgal. Šta priežastis. Antra priežastis, nesupranta moterų psichologijos pakankamai. Kaip jų smegenys dirba, kaip moterys priima sprendimus. Pavyzdžiui, vyrai tikrai yra susidūrę staciją, moteris sako, ne, aš niekur neįsiu, baik, aš į tavo mašiną nelipsiu. Bet kažkaip jinai įlipa ir pasimyli su taimi. Vat papasakosiu va tuos esminius dalykus, kaip moteris priima sprendimus. Jūs sako vieną, bet elgiasi visai kitaip. Tai paaiškysiu, dėl ko tai yra ir atskleisiu paslaptis iš tikrųjų, kaip būtent ją perjungti ant emocijų, ne ant jūs loginių mąstymų. Tai kodėl daro neturėtų tas vyras pirkti tą knygą? Nu, tai esmė, čia yra aktyvi investicija į jau gyvenimą. Maždaug, jeigu jisai perskaitys tas mano istorijas, mano mokinių, ir jeigu jis tai sugebės taikyti, nes jis važiais įsteigia kiekvieną savaitgalį klubos, jis varys dienos metu į priekybos centrus susipažinti į gatvę ir jis pradės taikyti tą visą viliojimą nuo A iki Z, nuo priėjimų iki lovos, kaip reikia suviliauti tą moterį. Ir praktiškai po metų mes galim jau iš jo nulipdyti, pavers kūkį, visiškai pasingi savimi, suprantant tik gerai moterų psichologiją.
pasiimančią bet kurią mutrį. Pamatė, patiko, geri aukšto kulniai jūs, timpos, užpakalis, priejo, užkalbino ją drąsiai. Tą pačią dieną jis ją raukė. Nu, apie tokį mes rezultatą kalbam. Apie rimtą stiprų viliojimą, o ne apie labas, gal žinai, kur randasi gatvė. Labas, gal žinai, kur bankomatas. Labas, mano draugas įkliuvo į tokią situaciją. Jau ten mergina tą pavyzdį, ką jam patartum? Man reikia mūtis, ne. Tai yra vyriškas stiprus dominavimas, tiesioginių intencijų rodymas. Ir tai yra labai stipru. Tu mūtis iš jūsų nori, tu mūtis iš jūsų laukia. Tai vien dėl šito dalyko. Po metų kokį mes dar jį įsivaizduojam? Įsivaizduojam praktiškai gryną alfą. Ateina į klubą, nušluostų visiems vyram nusis. Ateina į klubą ir tiesiog mūtis iš karto. Pamato jį, nori jo dėmesio, nori su jo pažinties. Nes jį iš akių matosi, kai jie tokie yra mutris, kai man viena pasakoja, kad ne, atpažįsta tas alfa vyrus, sako, jie dega kise, jie dega pasitikėjimu savimi. Ir tai būtent ir lems, kad jis tokiu pavirs, jeigu jis taikys tuos patarimus. Ir sekanti priežastis, dėl ko vyrai turėtų pirkti tą knygą, vis tiek žinau, kai trūksta motivacijos, kai trūksta tos ugnelis, atrodo gyveni gyvenimas toks pat, rauki tą pačią moterį, kuri yra seniai atsibodusi, o vyriška prigimtis traukia prie kitų moterių, tu nori kitų. Ir taip lemba, tau trūksta spyrių iš šikną. Ir tu neturi šalia žmogaus, kuris va, tau įspirtų stumtų tave eiti. Tai ta knyga tos istorijos. Yra žiauriai šūstros. Nu, kai kuriem vyram, tai tiesiog taip, žandikolis. Beskaitant atveips. Ir tai tau duos motivaciją, tai tau atvers akis, iki kokių lygių galima eiti su moterimi. Ir pat kiek manim persas istorijas, tu norėsi eiti keistis, norėsi eiti tai pritaikytis.